Sveiki gyvi mėly bičiuliai, sveiki įsijungę Delfi televiziją. Linkus Dudu. Lorenzo Williamsas veržliai žaidžia. Birutis prieš Simą Jasaitį, perdavimas atgal Donatui Sabeckiui ir čia 3 taškai. Peineris visiškai laisvas, čia Šiaulių. Komandinės gynybos problemos. Jasaitis laisvas, 3 taškai. Peineris gražus, perdavimas po krepšiu. Jau reikia galvoti apie metimą. Mavra, 2 taškai ir pražanga. Kad ir veteranų komanda, bet kartais bėga į priekį. O čia puikus epizodas su Laurino Biručio užbaigimu. Williamso reitas nesėkmingas, bet Dominikas Mavra nėra vidurio linijos taisyklės pažeidimo. Šeimininkų nusiteikimas nuostabus. Dar viena didelė spraga Šiaulių ekipos gynyboje. Mavra liko prieš aukštesnį, lėtesnį Arminą Urbutį ir pataiko 3 taškį. Neina žaidimas tokiam vilkui, tai aišku sunku ir jaunesniesiems Šiaulių ekipos žaidėjams. Trys su pražanga. Zaisloftas dar kartą bando ir pagaliau pramušė Nikui Zaisloftui. Lietkabelis dar spės atakuoti ir pats, ir Dominikas Mavra. Šiandien irgi kaip ant sparnų, ir tiesą sakant, ne vienintelis Lietkabelio krepšininkas žaidžiantis kaip ant sparnų. Mavra yra vienas iš kelių svarbiausių atlikėjų Lietkabelio gretose, ir Panevėžio ekipa dominavo pirmoje rungtynių pusėje, tiesiog dominavo. 54-29. Kristupas Žemaitis pradeda antrąją rungtynių pusę kartu su Donatu Sabeckiu. Sabeckis pataiko iš toli ir jį praranda. Jau beveik į pusėje. Williamsas. Kristupas Žemaitis centruoja. Ir sėkmingai. Peineris į kairę, numetimai geri, reikia pataikyti. Tai ir daro Gintaras Leonavičius. Perimtas kamuolys, Mavra. Ir 2 lengvi taškai. Birutis iš pokrepšio, 2+1. Mavra. Čia laimėdamas kovo po krepšiu. Birutis puikiai pučia metimą, bet Donatas Tarolis pralaimi beviltiškai trečiąsias serijos rungtynes. Šeštofas. Arnas Velička. Lietkabelis 92. Šiauliai 6.